Žemė 2015. Kupina gyvybės, grožio. Žmonės tapo nuoširdesni, geresni. Gyvenimas buvo gražus, kol neįvyko tai. Mirtinas virusas buvo tik maža didelio plano dalis. Žmoniai susilpnėjus, pasirodė jie. Mes nežinome nei kas jie tokie, nei ko jie nori, bet žinome tai, kad mes jų planus neįtraukti. Tai kur tiek užtrukai? Taigi gražėjausi vaizdu. Kopa! Dinkti šią! Sakęs, kad tinkamas žmogus netinkamoje vietoje gali pakeisti pasaulį.